Labas vakaras, sveiki sulaukę, kaip matote, TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos savaitės rungtynės. Manau, kad toks ir sumanimas buvo atakuoti nuo lentos, bet du taškai pelnyti. Jis prisijungia prie Igno Vaitkaus, o Derikas Rau darosi vis sunkiau sustabdomas. Visą 100% jėgų visada atiduoda ir nebereikalo Ramūnas Cvirka yra jo pastangomis patenkintas. Osvaldas Olisevičius, jo serija. 4 taškai pailių ir dar vieną galės pridėti baudos. Derinį pagal sumanimą turėjo būti įmestas kamuolys būtent jam. Pieno žvaigždės kamuolį greitai susigražina. Steponas Babrauskas į priekį Belantainui. Didžiai Belantainas pamato Deriką Lau. Derikas Lau šį vakarą karštas ir toliau tas karštis neatslūksta. Sinica kyla taip pat Deividas Kumelis ir Ivanas Miljevičius. Šiandien Švedo aikštėje vidurio polėjo nematome. O Derikas Lau kokį gražų metimą pataiko vakarą. Havajietis, dar vienas tritaškis metimas ir dabar jau net nepasakysi, kad metė laisvas. Lau perima kamuolį, pabėga į priekį ir 22 Deriko Lau taškai. Ir jis teigia, kad tos 7 atrodo operacijos čia dėjimas iš viršaus. Karlis Petruchonis tos 7 operacijos per 5 metus. Lauas jo metimas netaiklus aukšto trajektorija. Petruchonis turėjo puikų šansą tiesiog pamušti kamuolį krepšį. Tik tikslumo nebuvo. Čia Balašovas per Sinicą. 3 prieš 1 dabar pabėgo pieno žvaigždės ir Balašovas dėjimas iš viršaus. Na, Olisevičius šiandien rodo, kad gali ir labai desperatiško metimo susirena. Toni Prostranas šiandien nebuvo įmetęs ne vieno tritaškio iki šios akimirkos. Derikas Lau. Balašovas skirta į baudos aikštelę, gražus ir geras. Klaidų neišvengia ir tokių klaidų visiškai neišprovokuotų visiškai paprastose situacijose. Balašovas ir Agafonovas 2. Sąskaitė atkovoti kamuoliai puolant 11. Olisevičius, dar vienas jo rezultatyvus perdavimas ir tokie įžaidėjiški rezultatyvus perdavimai. Vienas paskutinių apskritai šiuose rungtynėse. O, Balašovas, dar vienas galingas jo blokas. Nikita Balašovas apdalino blokais varžovus. Ar pavyks Fedorovui pasižymėti? Taip. Ir jis. Taigi, baigėsi šios rungtynės 92-72.